Visų pirma, smagu grįžti į Jeep Arena po turnė po Lietuvą, nes, nežinau, 4-5 savaitės nežaidėm čia. Ir smagu grįžti su gerom rungtynėm, su play-offu. Play-offus atidarom pergalę, užtikrintą pergalę. Jonava apgaulingas varžovas, prieš rungtynės labai akcentavom, kas vyko pernai, ką jie nuveikė ketvirtfinalyje. Taip pat akcentavom pernai mūsų pačių ketvirtfinalį, pirmas rungtynės su Neptūnu, kur prireikė pratesimo. Daug tų istorijų, bet nenorėjom, kad jos pasikartotų ir žaidėjai labai su gera energija ėjo šiandien rungtynės. Ir uždavėm gerą toną, ir to tono Jonava po didžiosios pertraukos paprasčiausiai net laikė. Kas labiausiai patiko, tai kad neatsipalaidavom net ketvirtam kelinį. Turim neatsipalaiduoti ir rytoj. Ir aišku, Jonavoje, kur lauks žymiai fiziškesnės rungtynės, aišku, prieš savo žiūrovus norės šeimininkai reaguoti, reabilituotis, bet yra vėl tas vienas toks posakis apie play-offus, tai yra trumpa atmintis turi būti. Rytoj mes turim naujom šviežiom galvom ateiti ir naujom rungtynėm ruoštis bus 0-0. Reikia pripažinti, Jonava gerai kovės tos pirmus tris kelinius, kurie galbūt aspektai pagrindiniai leido ketvirtam kelinį šitaip nulaužti rungtynės. Intensyvumas turbūt abiejose aikštelės pusėse. Tiek spaudžiant kamuolį, pradant nuo gynėjų, užbaigiant dideliais ir labai dažnai mes nutraukdavom jų derinius ir konvertuodavom paprasčiausiai į tuos kažkiek lengvesnius taškus. Usmanas dėrėjimas buvo netikėtumo faktorius šiandien 4-5 tritaškių? Nebuvo, bet žinom ir tai, kad kažkiek aišku rizikavom, paskui turėjom reaguoti, reagavom manau, kad laiku. Su kitokia gynyba, bet nemanau, kad Osmano dramo tritaškai lems šią seriją. Martynas Echodas įspūdingų dėjimų pasižymėjo ketvirtajam kelinė per jo gėlą, kaip vertintume auklėtinio šuolį. Čia labiau vertinti reikia visos komandos energiją. Su tokiais fanais mes neturim teisės žaisti 90%. Girdėjusi naujos dainos, kažkiek buvo ir dūmų. Labai smagu, kad Lietuvoje tą turim ir kviečiam jungtis mūsų ištikimiausius fanus į Jonavą, nes lengva nebus. Tai kokį pažymį rašo tai naujai skanduotį? 10, kaip visą laiką. Na ir aišku, per komandos pristatymą arenai dingo elektra, neišsigandot? Ne, vienu metu su abejom, gal čia taip režisuota taip yra, bet neturėjom, aišku, fanai labai teisingai išnaudoja, bet gaila, kad neturėjom net šanso paspausti treneriam rankos, iškart reikėjo pradėti rungtynės. Žinant, koks treneris vis dėlto yra kitoj pusėje, kuo tikitės tome mače Jonavoje? Prieš Jonavą yra turbūt geriausia citata, tikėkis netikėto, o iš mūsų pusės reikia... Tai yra viskas, kaip mes į tai reaguosim. Visų pirma, kaip individualybės ir visų kitų dar svarbiau, kaip komanda. Kaip mes reaguosim, nes netikėtumų tikrai bus antrose rungtynėse, tas faktas, bet mes turim reaguoti labai greitai, kaip žaidėjai, kaip treneriai ir aišku, kas svarbiausia, kaip komanda. Kaip įvertintumėt komandos sportinę formą, su kuria pradedat atkrintamąsias, lyginant su praėjusiais sezonais, kai treniravot rytą? Sunku, žinokit, spręsti iš vienų rungtynių. Gali vėl tos rungtynės labai apgaulingos būti. Šiandien atrodėm gerai, tikrai fiziškai pasiruošę. Smagu, kad lyginant su pernai sezonu mes turėjom pasiruošimo stovyklą Druskininkose. Tai labai tikimės, kad... Ta stovykla mums tikrai padės artimiausiose kovose, o žinot, vertinti tokius dalykus po vienų rungtynių gal dar nedrįščiau. Galvoju labai paprastai. Manau, labai gerai pradėjom rungtynės ir manau, pirma pusė tikrai nebuvo bloga, manau, gera buvo. Įskyrus tokius tris perdavimus, kur iš tų perdavimų turėjo būti taškai, mes gavom atgal 6, jie užsivedė, tai aš manau įvertinčiau tą pirmą pusę tikrai neblogą ir gynybų žaidėm ir tikrai buvo gerų perėmimų, visą energiją. Trečias kėlinys buvo, sakyčiau, neblogas. Nu,
sąlyginai, jie dadėjo 5 taškus. Nu ir ką, ketvirtam kelnį pamatėm, kad jie pabėgo, nu ką, 20 taškų mes pradėjom jau, kaip sakant, ir jaunimą leisti viską, nu, net lošė likus. Realiai ir tų 12 ar 13, manau, taškų su tokia, kaip sakant, ir rotacija, ir jaunų. Aišku, pagrindas ir, kad aš sakiau vyram, kad norint žaisti su Rytu, reikia realiai, kad visi įdėtų savo indėlį. Nu, šiandien matėt, kaip mūsų vyravime nenormaliai, kaip mūsų atrodė antras centras Ivanas. Tai gal negalėčiau tai sakyti, bet nu, kartais norisi išimt, kad nu, žmogus savo, kaip sakant, neparodytų, kad jis taip gali blogai žaisti. Tai va, tai aišku ir iš kitų daugiau norėtųsi kai kurių žaidėjų, kurie tikrai gali dadėti, suprantat. Tai va, turim lyderis, kuris turėjo geriau sužaisti, turim tą. Mes, aš jiems sakiau visą laiką, su Rytu po vieną mes niekada nelaimėsim. O išėjo, kad mes antrą pusę pradėjom įrodinėti, kad mes galim viens ant vieno, ten nu, nėra taip. Gal tas nuovargis, kad galvos neveikė, pradžioj veikė ir tie mes ir ką buvom susitarę, derinius, bet aš sakiau šiandien prieš rungtynės, mes ne vienoj pozicijoje neturim lygaus ar geresnio žaidėjo kai Rytų. Ten dešimtukiais, kai tik išeina. Tai tik mes noru galim kompensuoti kažką. Nu, aš manau, žiūrėsim, kaip čia, žinot, jeigu taip atvirai, tai žinot, žaidžia 3 žmonės, reiškia, nu, su nuskausminamais ir manau, kad rytoj situacija bus dar blogesnė, nes čia po to daug tų, kaip sakant, daug tų dienų išeiginių ir turėjom polisio, tai truputį atsigavo, tik Myčko neatsigavo, bet aš bijau rytojaus dienos, kad nu, žinau, kaip kas žaidžia, kaip kas jaučiasi. Ir labai norėtųsi, kad rytoj ateitų ir jie pasakytų, nu, treneri, da, nu, palyginus neblogai jaučiamės. Tai jeigu tai bus, tai bandysim jaunavoje tikrai kautis, kad nebūtų nuobodu. Aš jiems sakiau, mes galvoju, 3 kėlinukų žaidėjom taip, kad, nu, kad tikrai žiūrėt galima buvo tą mačą. Nu, visko pritrūko. Kai jeigu pritrūksta ir galvos, viską, aišku, paskui mes atidavėm jaunus, išleidom vaikus, žiūrėkit, labai paprastai mes jau anksčiau tuos vaikus leidom ir mažai, kai išeidavo Rytas laikį, reikystėje pasirodė realiai tada, kai jie buvo sitikrinę. Mes priversti buvom anksčiau kažką, bet, sakau, labai gerai reik žaist, kad Rytą aplošt, patys suprantate. Sakė po rungtynių iškart tam trumpam interviu Giedrius Žibėnas, kad tuo tokiu kovingumu ir tuo nepasidėjimu iki galo norėjo pasiūst varžuom žinutę. Tai ar jūs gavot tą kažkokią tai žinutę? Nežinau, gal taip, akis į akį pasakys. Apie tas antras dar serijos rungtynės galvojant, kas dar be aišku to atsistatymo svarbiausia galvojant apie rungtynės poryt? Aš galvoju, svarbiausia, sakau, atsistatyti. Nors įmant tai paėmus mūsų tie žaidėjai žaidė labai panašiai kaip ir jų pagrindiniai. Fosteris, Echodas, ten kelios minutės, bet nu, vis tiek, nu, būkim bėdni, bet teisingai pas juos ta rotacija didesnė. Pas mums labai Myčko, aišku, trūksta, kur mes negalim trečioj pozicijoje jo gėlos naudoti, nes nu, nėra paprasčiausia, jaunas ketvirtas numeris sunku. Apie Usmano Drometos, 3 taškius iš 3, paskui dar ketvirtą, negaliu tai, nepaklausti, čia nustebino jūs ar čia taip turi? Ne, jis gerą turi metimą ir jūs pažiūrėkit, nu, mes kai žaidėm su Rytu Jonavojus ten apie 30 naudingumo surinko. Jis žmogus toks yra, toks kitoks, bet man žinot, jisai tai sužaidė taip, kaip sakant, iš jo tikėjais ir gal netgi nesitikėjai, geriau net. Man iš Ivano labai trūksta viso dalykų. Žmogus ant savę pyksta, tu išeini, mes kiekvieną pradedam, kaip sakant, kiekvieną kėlinuką ant jo ir jis nesugeba, žino, kad žais, mes stengiamės, ne tai, kad jis iš vis negautų, bet, nu, lemba, kai žmogus 4 kartus sakai, 4 nieko nepadaro, nu, labai sunku pasitikėti, kai yra kitas centras, kuris geriau žaidžia, tai manau, kad kitose rungtynėse, nes aš galvoju, gal čia psichologija, tie varžovas vis tiek, tas varžovas stiprus duoda tą kontaktą, nu, yra sunku. Yra sunku, tai yra to meistriškumo žaidėjai, pažiūrėkit, nu, mes pradedam, tai reiškia, 3 kėlinis, ne, 5 minus. Nu, pradedam kėlinį gerai ir galim, pažiūrėkit, pirmas įsimetimas, autas, antra klaida, nu, negali taip su Rytu pradėti.
va, tokie dalykai yra, žinot. Jau paskui žaidėjas, paskui paaiškini, kaip reikia atsidengti viską, bet... O Mičiučius grįš jau gal antrom rungtynėm? Manau, kad ne, nes jam ten rimtai su ta nugara. Ką naujo galit pasiūlyti Jonavoj, kad bent jau kažkiek padaryti davesnį seriją? Ką mes galim per parą pasiūlyti naujo? Žiūrėkit, aukšto meistriškumo komandos, aukšto Eurolygos komandos per parą kažkokią ir tai su, manau, kažkokiu iš ankstinių pasiruošimų, jie kažką tie žaidėjais gali, bet, manau, aš manau, jeigu mes pradėsim ką labai tokio naujo, tai mes prisidarysim savo tik blogo. Geriau seną daryti geriau negu naują blogai, ne? Nu, tai, aš manau, tai yra pagrindas, kad namie reikia žaisti prie savo žiūrovų su ugnelė. Tai yra pagrindas visų. Ir aš va, pažiūrėjau, ir rytas, pažiūrėkit, žaidė šiandien, aš mačiau pas juos tikrai ugnelę, tą norą, gal jie pradžioj, žinot, nepataikė, bet aš tikrai mačiau, kad jie tikrai nebuvo atsipalaidavę, kad ai, čia mes laimėsim. Tikrai tie, tos situacijos rodė, kad jie tikrai žaidė, nu, susikaupė, tikrai. O kurie trys galit pasakyti su vaistais? Tai Kreišmontas, Furmonavičius ir Edvinas. Tai yra, kurie, nu, žinot, tie žmonės, kurie daugiausia sezone žaidė minučių. Ir manau, aišku, mums ta taurė labai mums išsekino ir tie, manau, yra, manau, ir Mičko ta trauma paseka to galo, nes matyt, kai mes tada žaisdavom septyniese ir šešiese, penkti numeriai, jie žaisdavo ten po 35 minutės, aš galvoju, vis tiek galas sezono ateina, tas viskas pasijaučia žmogui, normalu. Nu, yra kaip yra. Prieš rungtynės dingo elektra, neišsigandot? O, mes neišsigandom, mes apsidžiaugėm. Galvojom, kad ji neatsiras.